Ir pas mus Evgenijus ofisė iš mokyklos, kažkur čia vaikštinėja, tad aš noriu pasinaudoti tą galimybę ir... O. Ir paklausti, Evgenijau, vakar kaip tik buvo pristatymas, 60 žmonių pristatėjai konceptus mokymus. Bol... Ne, tai žaidžiu dar golfą. A, įdėsiu video tą, įmontuosi. Tiesiog norėjau paklausti, kol paruošim tą pilną pristatymo vaizdo įrašą, gali trumpai pasakyti, kas yra konceptus, kodėl tu jį sukūrė ir kam svarbiausia, kam jiems tinka, kam tinka šitie mokymai, kiem žmonėm. Nu, aš pasakau, reikia vakar ateiti, draugai, naudokitės tom, kad aš kartą per mėnesį būnu gyvai, kažką vedu, stebėkit mano veiklą. Bet aš manau, pirmas tai tinka tiem žmonėm, kurie stebė mane senai ir nepradeda mokintis, tai yra nepasirenka investuoti pinigus į save. O, tarp kitko, dabar yra greit kalėdos, tai rūpinkitės ne tik tai savimi ar artimai žmonėmis, nes jūs gertimas jums pats savo arčiausias ir investuokit į save. Bet tie žmonės, kurie stebi mane, patinka mano vertybės, idėjos, mano progresas, mano gyvenimas, tai ką aš darau, ką skleidžiu ir dar nepasiryžot arba neapsisprendėt, kokiu mokymu norit, tai konceptus mokymai, būtent pavadinimas, tai dar, kad tai yra gyvenimo konceptas. Tai yra, aš kalbu apie visas sferas, tam tikrą tokį laiką, kuris praeina, tai visas gyvenimo sferos santykius, savijugdą, psichologiją, verslą, pinigus. Praeina, ir tada jūs galite įsiaiškinti, kur pas jūs sunkiausia, ko jūs nesuprantat, nežinot, arba ką jūs norite pagerinti. Ir tada jūs galite jau pradėti mokintis. Nebūtinai pas mane, nes aš visas stengiuosi padėti jums, nu, nežinau, plačiai. Todėl tiem, kas mane žiūri ir negali pasiryšti, konceptus mokymai būtiniai. Taip pat tam, kuris lavinas ar mokinasi, bet nesugeba išgauti to balanso. Tai jis daugiau savybių nueina, tai jis daugiau verslų užsiema, ar karjerą, ar santykį, ar vaikais, kad subalansuoti save praeina, nes ten apie viską kalbu, kas svarbiausia gyvenime. Ir tikriausiai dar tiem, kurie nori padėti kitiems. Kas yra padėti kitiems? Nes nu, mes visi iš tikrųjų žmonės ir mes linkime ne tik tai savo gerą, bet ir norime iš tikrųjų padėti artimiems, mes matome jų problemos, o jie patys dažnai jų nemato. Ir tie mokymai gali būti iš tikrųjų puikiai dovana, labai gerai, kad čia ta video rašiniai spontanišką tokį, kad dabar prie kalėdų stalo galite priklijuoti kuponą, čekį, arba net kokią knygą, padarysim irgi jums dovaną, kokią knygą, pavyzdžiui, ne, padovanosiu dar. Ir kad tai būtų mokymai jūsų artimiems, kad jie galėtų paklausyti, išanalizuoti savo gyvenimą ir iš tikrųjų jį pagerinti. Va, prašau, Virginiu, tenkina toks atsakymas. Ačiū. Good. Naudokitės, ateikite į konceptus. Turbūt apačioje bus kur nors sąsaja, registracija. Nelaukit, naudokitės. Ačiū, iki. Taigi, labas vakaras visiems. Sveiki, sveiki. Tokia va buvo pas mus pradžia su jumis Aliancium. Tobulėjimo ekosistema, jos ambasadorius aš Astijus ir šiandieną turim neįlinį live, stengiamės jūs nustebinti. Tai tokia buvo pradžia, prisiminimai, gražus laikas, prieš keletą metų, kalėdos, į Evgenijus ofise. Tai va, tai smagiai, tikiuosi smagiai susižiūrėjo. Na, o šiandien mes pakalbėsime apie gyvenimo strategiją, nebereikalo tas video ir buvo. Todėl, kad labai svarbu susikurti ją, tuo keliu eiti, kuriuo jūs norite, kad gauti rezultatą tinkamą, kad kažkur nesiblaškyti. Tai žodžiu, apie tai pakalbėsim su Evgenijum, kai jis tik prisijungs. O dabar sakau, labas Lina, labas Inga, sveiki, labas Vytautai, Nesa, Augutė, malonu jūs matyti. O na, taip pat čia, pliusiukai, super, super. Šiandien bus staigmenų, bus siurprizas, bet apie jį truputėlį vėliau pakalbėsime. Labas Audriau, sveiki, sveiki. Tai kaip visada, draugai, prašau, pasidalinkit, paspauskit like, uždėkit kažkokią kitą emociją, patinka, nepatinka, parašykit komentarą, kaip gyvenat, kaip vasarą nesušalot. Ką? Kaip jums tokie orai? Netrukdo gyventi, džiaugtis gyvenimu, būt laimingiam, siekti savo tikslų, nueiti ten, kur jūs norit nueiti. Parašykit komentarą. Taip,
Taip, taigi Evgenijus jau jungiasi prie mūsų ir netrukus pradėsime. Labas, Evgenijau. Labas, draugai. Kaip mane girdit, matot? Būt? Puikiai, viskas puikiai. Super. Labas, draugai, kas už eterio, kas čia. Ačiū, kad esat vasarą su mumis. Šiandien futbolo finalas. Spėsime kito. Sprendėm, ar visgi daryti, ar ne, bet nu, manau, nusprendėm, kad reikia. Reikia pasidalinti. Tai va, todėl pabandysim šiandien, ką nors tokio gilesnio. Astiau, galim pradėti, tu pas mūsų. Tai mūsų tema, Evgenijau, yra kokio rezultato galiu tikėtis, jeigu susikursiu savo gyvenimo strategiją. Tai norėčiau tavęs paklausti iš viso, kas ta strategija, kam jinai reikalinga ir nuo ko čia pradėti, kam jie čia kurti. Taip, čia, aišku, labai geras klausimas. Aš vėl, draugai, kas mane pažįsta senai, jūs žinote, ne, kad aš neturiu paruoštų atsakymų, kaip nekeista, todėl gal kartais kalbu padrikai, bet reikia nebijoti tokio dalyko, nes tas, kas kalba paruoštom kalbom, jis netobulėja. Kai žmogus tobulėja, jisai gali naujai mąstyti. Tai nepakeis nuomonę, nors tai irgi įeina į tobulėjimą, bet turi minį, kad jisai vėl iš naujo, giliau, plačiau, suvokia. Ir tik taip mes galim progresuoti aukti ir suvokti į tą pasaulį ir pasiekti didesnį rezultatą. Nu, suprantat, kad daugiau suprantantis žmogus, vis daugiau, turi vis didesnį rezultatą ir atitinkamai visko daugiau, ten, ko jis nori. Žmogus, kuris nuolatos, sako, aš 15 metų toks pat, stabiliai, jis turi tokį patį rezultatą savo gyvenimą, stabilų, dėja. Jūs tik geriausia visi norite kažką tokio daugiau, todėl esu tinkamai vietoj. Taigi, kas yra strategija, nuo ko pradėti? Nu, žinot, aš turiu tą patirtį savygdą jau pakankamai, turbūt greit bus, greit bus turbūt dešimtmetis, kai aš pasirinkau tokį kelią, nesakysim, samoningumo, ne, nes jis labai toks sudėtingas suvokimui, bet kelio tokios savystabos. Analizės. Ir aišku, samoningumas tai yra, kad aš apmastau, ką aš darau, aš analizuoju, ką aš darau, tai yra, aš suprantu, dėl ko aš ilgiuosi vienai per kitaip, man tai yra samoningumas. Ir manau, kad tai yra tikrai privalumas tiem, kas pas mane mokinasi, kas čia, jūs man rašot, jūs dėkojat, kai mes matomės gyvai arba online, kad smagu, kad mane atradot ir kad žinios, kurios aš duodu ar patirtį, kurią dalinuosi, keičia jūsų gyvenimus. Ir man pasisekė, nes man tai ir patinka, bet tuo pačiu aš tikrai gyvenu aktyviai ir dėl to man pavyksta sukurti problemų sprendimus. Tai yra neišspręsti problemų. Nes įsprendi ir viskas, bet turi sprendimus problemų, iššūkiam, ne, ir į tai įeina būtent tas strategijas mąstymas, būtent mokymai. Ir mano gyvenimo kelias iš tikrųjų taip ir prasidėjo, aš paprasčiausiai atsakinėjau žmonių klausimus, o kaip pasielgti vienoje situacijoje, dėl ko vyksta pas mane taip, o kodėl aš va taip galvoju. Ir ten daug aš tą, jeigu mano YouTube'ą žiūrėjau, tikiuosi žiūrėjau, ne, ten yra tūkstančiai video, kaip aš pasakau. Ir visus mokymus, kurias aš kuriu, tai ne dėl to, kad aš užsinorėjau to pasidalinti. O dėl to, kad aš matau poreikį, aš matau, kad tai gali padėti jums, tai gali spręsti jūsų situacijas. Be abejo, aš negaliu pataikyti kiekvieną individualiai, bet iš esmės aš matau tikrai, nu, tarkim, taip, apie ką kalbu, tai yra didelė problema, tai didelis skausmas, tai yra situacijos, kurios reikalingos, kurioms reikalingi sprendimai, pokyčiai, kurie reikalingi jums, nes kitaip žmonės negyvena taip, kaip nori. Dėl to, aš čia taip ilgai atsakinėjau, aš tavo klausimą, ne, kas yra strategija, dėl to aš ieškau visada efektyviausio būdo. Būdas tai yra kas? Tai yra žinios, metodikos, technikos, ne, informacija, tie mokymai, kurie padės jums greičiau, efektyviai įspręsti jūsų gyvenimiškas situacijas ir užduotis. Taip, daugumą atrodo, ką čia patarėjai man. Nu, čia pasakėjai.
bet ypatingai, kad už to slypi didelė patirtis, analizė, ne? Ir visi kiti dalykai. Todėl atrodo, ho, čia tik patarimas, ir taip lengva, bet iš tikrųjų logiškai ir protingai. Bet mane tai veža, man tai patinka. Ir pradžioj, aišku, tai buvo padrikai. Taip pat į mano pirmą knygą, sakykime, nu, kokia ten keletą kažkokių ten gal testų, kažkokių tai keletą tokių pamąstymų, keletą kažkokių ten trijų, dviejų rūšių kažkokių, ne, tokių palyginimų. Jo, ir iš tikrųjų tai buvo. Bet po to aš pradėjau suprasti daug plačiau. Ir supratau, kad visgi mūsų gyvenimo sėkmiai, mūsų gyvenimo kokybei egzistuoja sistema, egzistuoja metodai, egzistuoja strategija. Jis yra. Jis yra, aišku, visose gyvenimose sferose. Visose. Aišku, jeigu kas neina savydus keliu, jam atrodo, nu, jeigu tai būtų paprasta, jeigu tai būtų lengva, tai čia visi jau žinotų ir taip toliau. Nenoriu leistis ten visokios ar ezoterikas, ar sąmokslo teorijas, ne, kad čia kažkam patogu, kad mes kaip avelės, nu, taigi nepadės, ne? Bet galiu užtikrinti jums pasakyti, kad taip, egzistuoja 100%, aš esu tikra, 110%, kad tikrai egzistuoja visoms mūsų gyvenimo sferom, aspektams, strategijos, metodikos ir žinios, kurios padeda įspręsti palankiai, jo, sukurti teigiamas variacijos jūsų likimo, jūsų ateities. Tam yra žinios, tam yra informacija, mokymai, metodikos, technikos. Ir dėl to aš pradėjau, kadangi per mane ėjo daug labai žmonių, nu, ir dabar nemažai, bet turime, kad aš taip individualiai dirbu, aiškinuosi, dėl to pradėjo man dėliotis tokia kaip strategija, ko reikia, nuo ko pradėti. Ir tai pavirto mokymus ir metodikos. Ir jeigu dabar aš atsakau klausimą, jau tik dabar, ja, nuo ko pradėti, kas tai yra strategija, man asmeniškai, aš matau ant tūkstančių žmonių, kad yra suvokimas pamatom, ko aš stoviu. Deja, ta stovėsina būna labai viena koja trumpesnė, kita ilgesnė, viena akis mato, kita nemako, ausys viena girdi, kita negirdi. Tai yra tas pamatas, kurį deja, nu, mes tokį turim. Žmogus neblogas, nekvailas, ne tinginys, negali turėti bent minimalių arba vidutiniškų pasiekimų mūsų visuomenėje. Ir aš kalbu apie įvairius faktorius – finansinius, emocinius, psichologinius, realizacijos, santykius. Negali. Ir procentas tokių žmonių gazdinantis. Mane motyvuoja tom dalintis ir, nu, tikėtis, kad žmonės tai naudosis. Bet iš esmės, būtent čia ir pradžia yra. Suvokimo, kas yra kas. Tai yra pamatas. Ir kadangi mes šiandien turim taip tikrai ypatingą pasiūlymą, jo, konceptas mokymam, tai konceptas mokymo yra pamatas. Visi pasakysit, palauk, tai mes kalbam apie strategiją. Bet draugai, niekas negali jums sukurti strategijos. Tik jūs patys gali susikurti savo strategiją. O strategija kūrė man pamato. Vaisiai augant medžio. Vaisius neauga pats iš savęs. Ir todėl aš irgi darydavau gyvenime daug klaidų. Tikėdavau kitų strategijom, klausydavau kitų strategijos. Žiūrėdavau kitų gyvenimus, kaip jie gyvena. Ir man nieko nesigavo, nes viskas labai unikalu. Ir būtent irgi viena iš tokių faktorių, kad aš nuėjau į tą vat, gilesnę analizę, paieška savęs, supratimą to pasaulio, būtent dėl to, kad man netiko ir nelypo. Tą, ką aš mačiau aplinkui, skaičiau, mačiau, aplinka, visuomenė, nu ir taip toliau, visas tai, kam aš gyvenau, kad man netiko. Ir aš 100% žinau, kad man netiko dabar. Man kiem šeši, aš žinau, kad tikrai aš buvau teisus. 100% teisus. Įsivaizduokite. O jeigu jūs tokie patys, draugai? Jeigu jūs tokie patys, yra kur tinka. Kaip tėvai, taip vaikai, kai vaikai, ten anūkai ir viskas gerai, bet vat, jeigu jūs netokie. Nes tiem, kam tinka, jie nežiūri manęs. Jie pas jas viskas gerai. Jie nežiūri. O kam? Jie neblogi. Mes nekalbame, ne? Nelyginam. Tiesiog mes žiūrim į savę. Tiem, kas negana, jie ieško atsakymų. Ir aš kuriu mokymus tam, kad jums nereikėtų tiek klaidžiai, tiek kaip man. Kryst, griūt, nusivilt, susižalot,
traumuotis, kad paskui viską tai koreguoti, atstatyti ir taip toliau. Todėl pirmiausia, tai yra suvokimas, kas yra kas. Ta pamato suvokimas, nesukūrimas. Pasakysiu, kodėl galima sukurti strategiją, a pamato ne. Pamatas yra, koks yra. Koks yra? Vat jūs tokie. Jūs ūkdėvai, tėvai, mokytojai, auklėtojai, dėstytojai, televizorius, knygos, laikraščiai, Facebookas. Jūs, ir čia jūs sukūrėsiu pamatą, jūs esate tokie. Jeigu jūs pradėsite kariauti prieš tai, jeigu jūs pradėsite čia kažko koreguoti, to nebus. Išėjimas iš šito sukūrimas tvirto pamato. Pirmas, suvokimas, kur kreiva, kur gerai. Antras, sukūrimas strategijos. Ir tada automatiškai viskas susikoreguos. O mes dažniausiai nekuriam strategijos, nežiūrime į savo svajonės, nežiūrime, ko mes norim. O kapstamės, kaip čia įspręs, kaip čia žmona nepyktų, kaip man čia šefui, tam vadovui daugiau uždirbti, kaip man čia kažką. Todėl tai yra, aš manau, kad mano čia kirtinė akmenis šitie suvokimai, kad pasirodo, aš turiu suprasti, kas yra kas, kas iš ko ir kaip ir kas vyksta, su to nežaisti, nesivalyti karmos, nemelstis, atsiprašinėti, viskas ok, tai yra veiksmingos praktikos, bet aš turiu suvokti, kaip yra viskas tai, ir tada kur savo strategiją. Tik tada. Kodėl? Nu, tai, kad mes matome labai daug. Nu, sėkmingai kažkokio vienoje sferoje žmonių, sakykime, bet visur kitų traumuotų. Kodėl? Jie nori pripažinti savo, kokie yra. Jiem kažkur pasisekė ir jie sako, oho, ir ar nori tokiu keliu eiti? Asti, nu, aš taip čia neliksmau tokiam natom, bet tai yra labai svarbu. Labai čia įdomi, Evgenijau, toks ilgas atsakymas, tai aš taškus anį noriu sudėti. Jeigu aš noriu būti turtingas, ar noriu būti lakūnas, nesvarbu, tai man pirmiausiai reikia suprasti, kas aš esu, kur aš esu dabar, ir tik tada nuo to taško pradėti galvoti, kaip nueiti ten, kur aš noriu nueiti. O ne pulti iš karto į kažkur būti šalia. Taip, ką daro dauguma žmonių. Jie ieško tos knygos, ieško to metodo, ieško to gūrų, neanalizuodami to. Nesuvokdami to pamato. Iš tikrųjų, jiems skauda, jiems baisu, jie neprisima atsakomybė, sako, aš čia nekaltas, man taip įvyko, man nepasisekė. Nieko pas juos neįvyks ir nepasikeis. Nulis. Evgenija, užsiminėjai apie konceptus mokymus. Tai aš norėčiau pasakyti, kad šiandien turim nerealų pasiūlymą. Tai konceptus 2020 mokymams net 50% nuolaida, tai jinai bus tik tai 2 dienas iki 14 dienos. Kas yra tie mokymai? Kas čia per daiktas? Tai mokymai, kurie iš tikrųjų čia jie vyko prieš 2 metus, aš jau sukūriau. Visus mokymus, kurių kūriau, tai nekūriau savo galvoje, o kūriau su kitais žmonėmis. Tarp kitko, parašykite, kas buvo Turkijos stovyklos konceptus mokymus. Gal kažkas jūsų iš to buvo, parašykite aš. Bus smagu, aš jūsų pasilgo, padarysim kada stovyklą. Visus mokymus aš kuriu tik tai sąveikoje su žmonėmis, realiai žmonėmis. Kodėl? Nes tik taip galima kažką sukurti. Negalvoju, nes aš kuriugi žmonėm. Reiškia, tai buvo visas savaitės stovyklos, tai buvo 5 darbo, darbo su savimi dienos, tai buvo tiemos, jų daugybė tų tiemų, įdėk astijų, gerai tieksta tiemų, jūs pamatysit, kiek yra tiemų. Dabar neprisimenu, kiek, ten ir pamokų skaičių ir viską įdėk. Tai buvo perėjimas per visas žmogiškasias svarbiausias sferas. Tiesiog, suprantat, aš kitaip dar pasakysiu. Aš šiandien, tarp kitko, vakar vakare vaikščiau ir galvojau, kad suprantat, ne, kiek aš gaunu visokios įrios, gal mane mažai kas pažįsta, bet aš turiu tikrai daug laiko skirti analizei, savistabai ir gauti labai didelį srautą informacijos. Suprantat, kad man prieiname jau visi gūrų, finansiškai, pažinčių, kontaktų lygiai, ne, tiesiog tai man nėra problemų, man nėra per brangų kas nors ir taip toliau, ne.
Reiškia, aš galiu analizuoti labai platų spektrą žinių, informacijos, kuri yra. Aš galiu pasakyti, kad 99 procentai informacijos, žinių ir visą tai, kas yra, mums nereikalinga šis. Kad gyvent laimingą, efektyvų, gerą gyvenimą, efektyvų, tarp ne, kad būti efektyviu gyvenime, produktyviu, ką reiškia, daug labai padaryti, daug pasiekti, daug džiaugtis, daug būti laimingų, daug, nu, visą tai, ką jūs norite. Reikia, nu, 1%. Viskas kitas šiukšlynas. Ir man, aišku, per drąsų galbūt taip sakyti. Bet aš manau, kad mano mokymai yra tas 1%. Tai ne tai, kad ten yra ką daryti. Gerti arbatą, 6 ryto, 15 minučių, ramunėlių. Ne. Bet turint, kad kaip mąstyti ir žiūrėti į pasaulį. Viskas. Oi, čia astiu, žinok, čia su klaidom kažkas blogai. Čia bloga kopija. Pabandyk į Wordą ir tada. Suprantat, todėl man reikėjo gilios analizės, aš ilgai rašiausi šiai stovyklai, kol sukūriu ir sudėliu tam tikrą seką, kad papasakot jum visiems per visas gyvenimo sferas ant tų tiemų, daugybę tiemų, aš nežinau, ten tų tiemų gal 20, 30, 40, man atrodo, ten 16, man 16 valandų nemokymą. Nu, čia labai rimtai, čia ne valandos, dviejų kažką iš knygos, jūs to neišgirsit nieko, tai yra viskas išsukurta, išanalizuota, čia tai yra vau. Wow. Ir aš tai pavadinčiau, būtent pataikinti tą 1% informacijos. Bet tai yra metodika, tai yra kaip mąstyti, kaip reaguoti, kaip save testuoti, ten yra užduotis. Ir tai buvo vau. Wow. Tai man įdomu, vat, ar kas nors parašė, kas nors yra, nu pas mus šiandien nedaug žmonių, 60 tik tai. Tai vat neaišku. Taip. Astiu, pasistengu kažkaip padaryti Wordą ar kur permestą tekstą gal, nes matai metą kažkaip. Viskas gerai, Evgenijau. Čia tik kažkodėl į YouTube'ą taip įdėjo. A. O į Facebook'ą viskas gerai. Ok, supratau, gerai. Tai va, todėl tai buvo, aišku, mano iššūkis, kurį aš įgyvendinu, labai džiaugiuosi. Su žmonėmis kartu, reiškia, gyvai. Ir mes praėjome visas sferas, kurios reikalingos. Viskas, taškas. Nereikia nieko dasigalvoti. To užtenka. Viskas. Tai yra pamatas. Ten yra analizė, visur save reikia tikrinti. Tai yra darbas su savimi. Darbas su savimi. Kas svarbiausia. Todėl tai yra vau. Ir žinot, kaip yra įdomiai. Aš kuo toliau, to mažiau mutinuosi, daugiau gyvenu. Ir mane tai kažkur tai prieš kokius 2 metus šokiravo ir greužė sąžinę. Ir kas nors galbūt taip pat jaučiasi, kas su manim, pavyzdžiui, 2, 3, 4, 5 metai, parašykite, gal kas nors taip jaučiasi irgi, kad nu, man viskas gerai. Man, aš suprantu problemų, yra situacijų, yra viskas galvosi, bet šiaip aš jaučiu, kad viskas yra gerai. Žinot, nėra nežinomybės, šoko, baimės, nepasitikėjimo, jo nėra. Tiesiog, nu, tu supranti, kad vat, kažką nesupranti, bet tu žinai, kad tu įsiaiškinsi, tai yra kažkokia metodika, analizė, dėsniai, savalkiškumo, eliškumo dėsnis. Jo, visi tai, kai jūs viską praėjot, kažką aš duodu, jo, tai yra metinis universitetas. Jeigu jūs eitumėt visus mano mokymus, tai yra metinis universitetas. Visus metus mokintis reikėtų. 2 kartus per savaitę po 2 valandas. Būtų metinis universitetas. Ir vat mane tai prieš 2 metus maždaug šiek tiek gazino, aš tikrinu save, gal pas mane jeigu. Gal aš čia pasikėlęs, gal čia visi kvailiai, nu, žinot, aš tikrinęs vis tiek save. O po tu pradėti analizuoti realiai, ar tu esi pasimetęs, ar tu nepasitiki savimi, ar tu nežinai, kur eini, ar tu nežinai, ką daryti, ar tau nesigauna, nepavyksta, nėra rezultato, nėra naujų idėjų, nėra energijos. Daug, daug faktorių yra, kuris aš irgi apie tai kalbu. Patikringali. Suprantat, patikringali. Ir aš patikrinu, okei, okay, o kodėl? Toliau, kad aš susikūriau pamatą ir turiu strategiją, draugai. Gerą, teisingą strategiją. Man tinkantį. Ir tinkantį pasaulį. Jeigu man pasaulis leidžia sukurti kažką ir remiduoti, ir tai vis auga didesniais projektais, tai reiškia, viskas aš gerai reaguoju į tą pasaulį. Reiškia, aš jį suprantu. Ir jeigu aš gerai jaučiuosi ir man viskas pavyks, aš suprantu, tobulėju. Tai reiškia, tai yra strategija ir pamatas yra geri. Ir vat aš labai norėčiau, kad kiekvienas žmogus, pagaliau, kiekvienas žmogus, jis pradėtų kaifuoti nuo gyvenimo, bet kaifuoti ne dėl to, kad nieko nedaryti, laimėti milijoną. Jo, paburti ir laimėti. O jis mėdame, kad jis supranta, kad taip, čia žemė, čia ne taip lengva. Bet aš radau savo kelią, aš žinau, kas aš tobulėjau,
aš darau, aš keičiuosi, aš turiu rezultatą, aš turiu strategiją, aš suprantu, kad rezultatas nebus per dieną. Bet niekada nors pensijoje, bet turim, kad nu, reikia procesų. Tai yra koks kaifas gyvena. Koks kaifas yra gyvena. Be pasiteisinimų, be atsakomybės permetimo kitiems, be negatyvių emocijų, be visų tų nepasitikimų baimė, nežinojama, ką daryti, atidėliojama. Aš nežinau, kaip apibūdinti tą būseną. Ir aš to darau, ką darau, dėl to, kad aš norėčiau, kad visi tokie būtų. Man smagiau, jeigu visi tokie bus. Ašgi su visais nu, jumis, su visais žmonėmis komunikuoju, bendrauju, kaip man smagiau, kada vat, visas yra tas rautas to negatyvaus, viso. Ja, pa žmogu, ar kada jis sako, jėga gyventi. Todėl štai, ką davė man ir gali duoti jums. Tie patys koncepcija, tie patys savybės ABC mokymą, va tą gali duoti. Ir nereikės 99% šiukšlių, kurios nieko nedodo jums. Ir dar daugiau, kad jie trukdo jums gyvenimą. Astiu? Sunku patikėti, kad galima būti laimingu ir susikurti tą tokią strategiją. Ar tikrai manoma kiekvienam žmogui, nesvarbu, kaip tu galvoji, nesvarbu, kuris dabar yra, galbūt nelaimingas, galbūt blogai jaučiasi, o galbūt jis laimingas, bet kažko trūksta, galbūt kita, nežinau, va, daug skirybų turim, pavyzdžiui, atrodo žmonės ir visokie žvaigždės influenceriai ir kiekvieną dieną čia neišgirsti, kad kažkas, tai ar čia ir yra va, tas, kad tas žmogus nepilnas, jisai kažkur tik susifokusuoja ir jis neturi va, to bendro vaizdo visos to. Taip, nes man tos švietimo, ta pati sistema, nepersvarma tavo, jinai ir vaugdo specialistus švietimo sistemą. Specialistus tai yra žmonės, kurie atlieka tam tikrus veiksmus, tam tikrus sistemą. Visuomenė ir taip toliau. Bet nėra to naujų žinių, kaip gyventi, kaip unikaliai asmenybei, tokiam jo, individualiai asmenybei, kaip komunikuoti, saveikiauti su kitais ir su pasauliu. To nėra, nes niekada nebuvo individualios asmenybės. Buvo visada mes, partija, tauta ir taip toliau. O dabar individualumas tai išreiškiamas. Ir todėl, aišku, mano mokymai yra netokie populiarūs, kai kokios nors ten švietimo ar taip toliau, nes jinai ugdo asmenybę. O ne, jo, suprantam, kaip visi, asmenybė. Ir dar visuomenė dar nesuprato šito, dėl didžiulis prieštaravimas. Jūsų asmenybė, jūsų unikalumui, jūsų individualumui, dar bus didelis prieštaravimas iš tėvų, draugų, antros pusės, taip toliau. Taip. Nu, čia kita tema, plati tema. Bet čia vienas taip iš faktorių, kad taip. Ir tai progresos. Kol nepasikeis ir nepriim žmonės, kad taip, pat mes mums reikia kitokių žinių, kitokios informacijos, jos žymiai mažiau, nereikia jokių 12 metų mokyklo, nepasakokit istoriją, nereikia. Bet dar kol kas nulaikos įsikybę sistemą. Taip. Oi, Jevgenijau, aš noriu pasakyti dar, įdėjau tuos 4 modulius tavo mokymų ir ten yra labai daug temų ir aš noriu paklausti, ar žiūrovai nenori užduoti klausimą apie kažkurią iš temų. Taip, labai geras. Nes ten yra tikrai įdomių tokių, galbūt negalim neina iš kart suprast, kas ten yra. Tai va tiesiog matote komentaruose tas temas, tai pažiūrėkit, gal yra kažkuri, kurie Evgenijus galėtų išplėsti, patikslinti. Taip. O aš dar nuo savęs pridėsiu, kad pirmam įsigijusiam dar padovanosim ir tavo knygą, Evgenijau. Kad jau būtų visai smagu. O visiems, kam dar kažkokių klausimų paskui bus, tai rašykit noriu ir irgi padėsiu. Taip, draugai, parašykite, sakykit, man įdomu, tada su jumis įsisieks, paklaus, o tarkim, tikrai jums reikia. Gal jūs norite nardyti Antarktidoje su banginiais? Ar yra šiuose kursuose kaip nardyti? Ne, nėra, sakys, jums netinka. Tai kaip pavyzdys. Bet jeigu jūs norit, bet bijot, tada taip. Supranta. Taip, aš pats praėjau šios mokymus ir man... Mes ir pradžiai kalbėjai tu ir tam video, kad
Gal čia yra naujam žmogui susipažinti, vat, daugiau, vat, norėčiau, kad tu išplėstum tą temą, truputį aš paskui pasakysiu nuo savęs. Ir vat, man įdomu, kad jeigu aš esu pačio pirmą kartą, vat, įsijungiau dabar ir man sukirbėjo kažkas, aš matau, kad čia man įdomu. O tai, ką mes kalbam, apie ką bendravom, kad galima pakeisti tą gyvenimą ir panašiai. Supratau. Pastėjau, draugai, aš supratau klausimą. Aš nepradavinėsiu. Aš netikinėsiu, kad to reikia. Bet tiesiog pasakykit tiemas. Ir jeigu jūs žinot atsakymus į jas, jums nereikia mokyti. Paskaityk. Nu, suprantat. Taigi čia tiemos gyvenimo. Jūsų gyvenimo. Ir jeigu jūs skaitosi, kad, nu, čia suprantu, čia žinau, čia, nu, suprantat, ne, kaip išvirt burokėlių sriubą ar kokią nors, ne, nežinau, ne, ten dar, kaip arbatą pasidaryti, nu, man nereikia mokymo, kaip padaryti arbatą. Jo, arbatą, vanduo, išvirdulys ten, medus, nu. Jeigu taip yra, jums nereikia. Aš nepradavinėsiu, neįtikinėsiu, kad čia viskas pakeis, x10 kartų pagerėsiusi gyvenimas, nu, nereikia galvoti apie mane tokio blogos nuomonės. Aš pakankamai viskas pas mane gerai gyvenime, kad aš kažkam šį įtikinėčiau. Draugai, aš tik pasakau, kaip tai man padėjo, kad aš turiu patirties ir gebėjimo sukurti tai, kad aš tai dariau, kūriau su žmonėmis, stovyklui, ką aš dariau viską su visais kursais, jūs kas baigėt, matėt, tai ne mano įsigalvojimas ir aš ten vienas. Ir todėl čia yra pamatas, čia galima sukoreguoti savo gyvenimą ir pakelti visiškai kitokį dygį. Tik tiek galiu esti pasakyti. Gerai, aš paskui pabaigsiu, ką norėjau nuo savęs pasakyti. Rimas klausė, kelintą knygą padovanosite. Tai Rimai, jeigu įsigysit pirmas, tai padovanosim tą, kurią norit. Išskyrus Alliansium knygą, nes jie gauna tik tai Alliansium nariai. O taip padaryk žingsnį, įsigyk mokymus pirmas ir padovanosim, kurią norit knygą. Taip. Galim davai dviem žmonėm. Dviem. Pirmiam dviem įsigysiu. Taip. Bus fainiau. Gerai. Uh-huh. Taip, parašysit, kokios norit ir bus jūsų. Gerai, matau atsirado, aš paskui pabaigsiu tą temą, matau atsirado klausimą. Tai Inesa klausė, kas yra RAP metodas. Rezultatas, analizė, veiksmas. Toliau. Nu, žiūrėkit, aš norėčiau, nu tai aišku, nu, jeigu aš pradėsiu pasako, tai, nu kaip, nu tai... Gerai. Indrė klausia, žmogiškiai standartai 30%, 30%, 30%. Labai geras šitas, atsakysiu, duosiu tokio žomeną, draugai. Čia būtent balansavimas tarp trijų svarbiausių žmogiškųjų sričių tam, kad gyventi pilnavertį gyvenimą. Mes dažnai nemokam. Ir pas mus dar kitaip, dar pradeda mums sakyti, jeigu tu nori ten sukurti milijardinę kompaniją, pamiršk santykius, pamiršk vaikus, ne? Arba jeigu tu nori vaikai, kad būtų laimingi, tai reiškia, pamiršk verslą ir karjerą, bullshit'as. Tai yra bullshit'as. Todėl žmogiškiai standartai, tai vat, sakykime, tas balansavimas taptų visų trijų skirtingų ir nu, turbūt vienintelius ryčių žmogaus. Ačiū, Evgenijau. Taip, dar toks komentaras, jog ne pirmą kartą skaitant modulių užkliuvo RAP metodas. Tai... Nu, čia geras metodas, jo, bet, nu, sakau, rezultatas, analizė, veiksmas. Rezultatas tai yra realybė, kokią jūs turite, paskui analizė tai yra kas prie ko, kodėl, dėl ko, tada veiksmas. Ir vėl tada, yra RAF. Čia ne Toyota RAF. Buvo kas į mašiną, džipiukas. Taip, tai kol kas daugiau klausimų žiūrovų neturiu. Galiu papasakot, ką aš norėjau pasakyti. Tai aš jau buvau praėjęs ir saviugdos kursą, ir santykių kursą, ir tada ėmiau konceptus mokymus. Tai aš jau tikrai buvau ir saviugdai, ir Alliansium jau 2 metai tikriausiai buvo. Tai tikrai buvo ne naujokas ir vat ko man patiko, tai kad ir dabar aš turiu užrašus dar atsiverčiu, tai padeda susistabilizuoti. Tu kažkur gyvenime eini, vat kaip ir kalbėjom apie tą strategiją.
tu vis tiek kažkur biški kelias, vasara va atėjo, dar kas nors ir mus panešioja. Ir va tie mokymai labai gerai susidėlioti, nes ten viskas yra. Ir emocinis intelektas, ir visa strategija, ir savęs tos pažinimo temos. Tai tu vėl grįžti, susifokusuoji, susikoncentruoji ir toliau vėl važiuoji. Tai vat mano tokie mokymai, atsiliepimas iš tų mokymų, kas man labiausiai įstrigo, kad padeda tiesiog susikoncentruoti, vėl grįžti prie savo tų tikslų, vertybių, kur tu eini, prisimintą strategiją. Žiūrėjau, čia gerai pasakėjai, nes iš tikrųjų reikia pripažinti, kad iš esmės konceptus skamba kaip, sakykime, beveik pirmi mokymai, nuo kurie tu pradėti, bet jie atsirado po turbūt po visų testinių trijų galingiausių mokymų, jo, kurie po 3 mėnesius, po 2 pamokas į savaitę, tai yra santykių ABC, savigos ABC, verslas ABC, atsirado jie po. Ir aš pripažįstu tai, kad aš, kadangi mano pamatas pakankamai pačio kaip asmenybės pasaulio suvokimas, toks pakankamai buvo adekvatus, ir aš nejaučiau tame trūkumus, bet jaučiau trūkumus verslo, santykių, savigdos, labai didelį trūkumą, kas tai yra, dvasingumas, visi tie dalykai. Ir aišku, mane traukia tenai, ir aišku, aš patraukiu žmonių ir sukūriau tos mokymus. Bet po to aš pastebėjau, kad yra žmonių, kurie ateina, sakykime, tos mokymus, ir nu, jiems veikia viskas okay, galingai, bet jie kažkaip blaškos, arba kaip nors, sakykime, pritaiko ne taip efektyviai, kaip galėtų pritaikyti. Ir daug žmonių pradėjo prašyti, kad vat, kažkokį tai apibendrinimą padaryk, ar dar kažką tokio turbo, mes sakojom, baigiam, vat, kaip ir Astijus, turbūt vat, taip irgi panašiai, buvo ir savigdos ABC, ten visus praėjo, ir kažkaip, kažką tokio, aš paskui supratau, pamačiau tą poreikį, kad iš tikrųjų, reikia išplėsti tą pamatą, nes yra mokymai kaip instrumentas, ne? Ar mokymai kaip suvokimas, tiesiog suvokimas, ne? Suvokimo, tu negali suvokimo, supratimo, panaudok kaip instrumentą. O yra mokymai kaip metodika, technika, tu gali paduoti kaip instrumentą, kaip resursą kažką padaryti. O yra, kad tiesiog, tu žinai, sakykime, aš sveriu 800, dabar 7. Reikia tai žinoti, nes aš noriu sverti 85, ne? Bet, ką man dabar, į sumo, aš neįsiu, ne, ten kažką. Yra tokių dalykų, kur tu suvoki, tai reikia žinoti, nes negali tobulėti, bet negali panaudoti. Todėl atsirado konceptus. Taip, įsivaizduokit, nuskaitykit, jeigu čia buvo kokie 17 turbūt, ne aš manau, jo, 17 kažkas tokio, o pirmi mokymai 14, įsivaizduokit, po kiek laiko jie atsirado, kai aš pamačiau, kad yra va, tam tikras trūkumas, reikia va, viso to, kaip ir Astijus pasakė. Gerai, kad pasakėjai, pasidalinai, ačiū. Aš 18, jeigu neklystu. Jo, tai va, kažkas sako tokio. Tomas dalinas, jog be savigdos nesuprato, kad turi vidinį pasaulį ir juk yra balansas. Ir tai gali atnešti sėkmę gyvenime. Taip. Gal gali šitą temą išplėsti truputį? Taip. Tai susijęs su gyvenimo strategija. Taip, absoliučiai. Labai gera tema. Suprantat, kaip yra, jeigu žmogus, sakykime, čia tas toks dievo pažinimas, bet nereikto dievo, dabar galima per mokslą eiti, kad žmogus yra emocinė būtybė, kuri priiminėja sprendimus, įtakodami vidinių emocijų, vidinės energijos. Atitinkamai, vidinis pasaulis yra mūsų pojūčiai, emocijos, baimės, baimė, kas yra emocija, energija. Ten nepasitikėjimas, kažkokie blokai, kažkokie įsitikinimai. Tai yra viskas vidinis pasaulis, ne išorinis. Pas mane gerankavo, galėtų, paimti pinigų su milijonu. Milijonų eurų čemodaną. Rankosgi nėra problemų. O vidu galvoju, tai ne man, tai neįmanoma, ne, kokias mintis ateina. O rankos, tai fizinis kūnas pas mus išlavintas geriau negu vidinis pasaulis. Išorinis geriau negu vidinis. Ir tai yra, tiesiog, tai yra, nežinau, statistiškai kosminis, dominuojantį daugumą, neišlavintas vidinis pasaulis. O pasirodo, jis turi daug didesnį reikšmę negu mano fizinis kūnas. Tai yra ne tai, kad didesnį dominuojantį, ne, 99% eina iš vidaus, o ne iš išorės. Iš išorės kas? Instinktai.
apsiginti, pabėgti, ne, ten, nežinau, užpult, arba, nu, tai, nu, kiek čia yra, kiek čia tų, 10, 15 kažkokių ten instinktų, viskas kūniškų, genetinių. O viskas kita vidinis pasaulis. Ir dar daugiau net ir išoriniai būna žmogus sotus, gyvena, dirba, o nelaimingas. Tu, tipo, kūnas viskas gerai, sako vaikelė, ko to trūksta? Ne? Taigi viskas ok, o tu nelaimingas. Ir todėl, todėl aš ir nu, mokėme kokie pirmiausia, testinė emocijų BC, susitvarkyti emocinį pasaulį. Kas nors, kas nepraėjo emocijų BC, parašykit, man įdomu, aš noriu irgi taip pat su jums susieti papasakos. Tiesiog šiandien konceptus, tokių galingų mokymų, tokių testinio nuolaidą, bet gal norit emocijų BC, parašykit, man įdomu emocijų BC, aš noriu sužinoti, kaip sutvarkyti savo vidinį pasaulį. Kad jisai būtų adekvatus, kad jisai, aš jį galėčiau valdyti ir kontroliuoti, kad aš nepriminėčiau sprendimus, nežinau kodėl. Žinau, kodėl tai pasirinkti, nežinau. Nepagalvojau. Tai va, Astio, toks žmonės atsakymas. Kad aš žinočiau tai anksčiau. Taip, Inga kaip tik ir pasidalino, jog rekomenduoja, jog neliko negatyvių. Ir Inga klausia, o jeigu jau pabaigus ir emocijų savykdos, koks reiktų, koks kitas laiptelis būtų? Santykio BC, po to versas BC. Nu, versas BC tai nebūtinai verslininkam, čia bendras suvokimas. Pinigų, produktų, pardavimų, komandos, ten hierarchijos, struktūros. Tai aišku, santykio BC po savykdos BC, be abejo. Santykiai kaip plačiaja prasme ten, ne tik tai, kad ten berniukai ir mergaitės. Plačiaja prasme. Taip, turime keletą klausimų dėl temų. Tai Inesa klausė neišvengiami realizacijos procesai. Kas tai? Labai geras klausimas. Nu, čia neklausiama šią temą, ne, nukopijuota. Aš neatsakinėsiu plačiai kaip ten, bet žiūrėkite. Nu, įsivaizduokite, žmogus turi valgyti, kad taip jis mirs. Ir yra tokie procesai, kurie vyks, norit jūs ar nenorit. Nu, lestalės dalinos ir dar kažkas. Ir yra tokie patys dalykai realizacijos prasmei. Jūs norit, nenorit, o jums teks aukti. Ups. A jeigu jūs nežinot šito dalyko? Nu, o tada problema. O ten sužinosit papasakų. Nastiu. Ačiū, Evgenijau. Taip patinka klausia. Nematomos lubos. Nu, čia paprašiau dėl to, kad mes savo, sakykime, emociškai, vidumytien, energetiškai, įsitikinimais neleidžiam kilti kitą lygį. Bet mes nematome priežasčių, kodėl mes negalim pakilti, o jos yra. Tai vat kaip identifikuoti, nuimti ir kaip jos pasireiškia. Papasakau. Žiūrėjom toliau. Super. Taip, čia dalinasi tiesiog, sunkiai sekasi su vidiniu pasauliu, niekaip aš jo neįveikiu. Gal patarsi ką nors? Patarsiu. Tai va čia yra dalykas toksai, kad vat būtent jūs norite, ką aš pasakiau pačiu pradžiai. Kai, žiūrėkit, savęs suvokimas, tai ne savęs keitimas. Savęs suvokimas ir tada sukūrimas savo gyvenimo strategijos. Kurioje jūs, kurią naudosite ir keisitės. Žmonės dažnai, nežinau, kaip čia uždavė klausimą, aš nenoriu ne, gilintis individualiai, žmonės dažnai nesukuria, niekur neina, neturi kažkas aiškios vizijos, o bando kapsyti savyje, neišėjęs nieko. Ir man, aš tai prieš kokius 8 metus matydavo žmonės, kurie ten žiauriai savykdavo siemą, ten tiesiog, ne žodžio prasme, žiauriai, ten savijugdystai, ten visokie. Ir aš galvoju, ko nesigauna nieko. O jie kapsasi, suvokinėja, čia dar 100 blokų naimo, čia 15 tūkstančių programų, čia praeitų gyvenimų 100 kažką. Galvoju, kaip vieni šiknoja, taip ir gyveni. Ir žiūrėjau, kur tai dvasinis darbas su mene turi prasmės, tai jis neveikia, kokas. Vat paskui aš tik supratau, kad pasirodo, tu sukiesi tame pačiame, nėra sprendimų. Nu, žinai, įlipai išai ir ką, išeik išai. Ne, suprant. Tai va čia yra, cieko, nesupykit, ne, aš duodu kaip pavyzdį. Važiam toliau. Taip, Evgenijau, aš paklausiu, galvoju.
Galgi klausiau kažkada, bet manau, paklausiu dar. Gal neatsakinėjai, nepamenu jau. Kodėl tu iš viso vadalinies? Nu, tu radai tos atsakymus, kur tau reikia ir būk laimingas. Nu, gyvenk kažkur, nežinau, užsiimi, va, pasakojai čia, futbolą žiūrėtų. Nežinau, kodėl? Aš žinau, aš uždavinėjau šitą savo klausimą, nes iš tikrųjų tai yra, nu, tikrai nėra lengvas netoks dalykas, ne, nėra labai dėkingas tą prasme, kad, nu, tikrai niekas ten nepuola ir peržiūrė ne per daugiausia ir taip ir toliau, ne, iš tikrųjų. Tai, sakykime, netoks pelningas, ne, ar ką nors dar, nu, jeigu, sakykime, pinigus ten, ar dar ką nors, ne, ir aš kol kas priejau, aš manau, kad aš galbūt kažkada giliau suprasiu. Bet priejau prie tokių išvadų, ne, kad pirmas dalykas visgi tai yra kažkoks talentas pas mane yra duotas ir aš, nu, tą gebu daryti gerai, sakykime, ne, nu, geriau už kitus, gal už daugumą. Ir atitinkamai aš suprantu, ne, kaip mūsų pasaulis funkcionuoja visata ir jeigu tu nedarai, kur tavo prigimtys, kur tavo pašaukimas, tu bus tavo blogai, tiesiog kad bus blogai gyvenime ir tu dėlai prieš savę, prieš prigimtį, jo, bus visada didelių problemų. Žmonės dažniausiai nedaro pagal savo prigimtį. Tai reiškia, aš turiu daryti. Tada eina energija, jo, tada viskas kiti irgi neblogai klostosi. Antras dalykas yra daugiau protinis. Aš kaip tik nesenai skaičiau straipsnį tokį, kad ir taip kitko Lietuvoj. Nu, analizavo ten top ten 500 turtingiausių ir taip toliau. Ir kad tik tai 4-5% dalinasi savo patirtimį. Nors, nu, šiaip realiai, morališkai, ne, nu, taip, sakykime, sąžiningai, žmogus turėtų pasidalinti, jeigu jis pasiekė ten, pasidirbo ten, žinom, 200 tūkstančių žmonių, jis ten, multimilionierius ir taip toliau, jis gyd, nu, kaip galima nenorėti padėti. Ir bas mane, vat, pavyzdžiui, tas yra, va, toks, nežinau, toks moralus dalykas, jo, jis mane per protą motyvuoja ir aš manau, kad pasaulis nėra toks gražus, kas galėtų būti ir aš, vat, jaučiu pareigą. Man, čia, matot, čia tokie gal moraliniai dalykai. Nes aš kitaip, čia mažai gal tikė, kažkas tikisi, nes dažniausiai žmonės sako, čia man, kas nedaro, nieko nemokom ar taip toliau. Bet, nežinau, man už tikrųjų, ja, pavyzdžiui, sakyčiau, kad aš matau ten mokinių kažkokius ten tokius rezultatus, bla bla, kaip ten kiti mėgsta, ne. Nu, aš nieko nevaikau, nieko ten neprašau, nei kažkokiu ten, nežinau, kiekvieno praėjusiu mokymus, kad jis ten būtinai man ten, nežinau, duotų ataskaitą, tiesiog, kam aš žmogų versiu kažką ten, jo, daryti, galinį ryšį duoti, tai, sakykime, tai matyt nėra mano toksai kertinis akmuo, jo, žmonių tas, nu, žmogus savo gyvenimą gyvena, ką aš galiu pasakyti. Bet žinot, įdomiai, man matyt patinka, kad man taip garsiai skambės, švies kaip saulė, ne, tai yra dalintis ir tikėtis, kad žmonės šildysis, ne, kad jie, nu, jie tą panaudos. Tai vat šitas dalykas taip, bet aš manau, kad visgi tame yra egoizmas, nes pasaulis, koks yra dabar, netenkina mane. Jis netenkina mane, koks jis yra. Aš matau daug netobulumo, daug, kaip neturėtų būti, daug kančios, daug nesusipratimų, konfliktų, pykčių, barnių ir mane tai, aišku, netenkina. Ir aš, aiškiai, aš tikiu tada, kad tai, ką aš dalinuosi, gali tai sumažinti. Tai vat aš kol kas prie tokio suvokimo priejas pas save, kad pas mane vat tokio vat yra nuostatus. O tai kaip? O, pažiūrėjau, tu kodėl? Kodėl tau? Man patinka vienas dalykas. Kas būtų? Kitas dalykas. Man patinka, kad aš kaip pasidalinu kažkuo, tai tu pramastai dar kartą tai. Nu, tiesiog, tu žinoji tą informaciją, gal kažkur jau pritaikiai, ir kada tu pasidalinai, tu dar kartą iš naujo, man toksai kaip užtikrinimas, kad vat įvyni tokį vykalą, galima sakyti tai. Nes, nu, mesgi bendraujam tai, ką mes šnekam, mesgi neskaitam iš kažkur pasirašę, susitarę čia ar dar kažką, mes tiesiog sėdim ir bendraujam tom temom. Tai va, tai man vat vienas iš tų yra, kad aš pats savo patvirtinu, užtikrinu, kad
kad taip ir yra. Kad tai, ką aš supratau, kai kažkur, kai pasakau garsiai, tai lyg užfiksuoju, gal taip pasakyti. Tai va, o kitas dalykas, kad tu, yra žmonių, kuriem tai patinka, kurie rašo, prašo ir smagu yra padėti, jeigu tu gali pats dalyti. Norėjau tais paklausti dar vieną dalyką. O tai kaip toks posakis yra laimė, ten ar meilė, ar sėkmė mėgsta tyvą? Gal dėl to nesidalina, tarkim, turtingiausi ten žmonės? Visiškai nesąmonė. Nu, net nelogiškai skamba. Pagalvo. Na, bet kas turi savyje energijos, ne ir gyvybės, nori augti ir plėstis. Kaip gali medis, kuris auga pavasarį, ar obelys, ar kažkas daro, tyliai tai daryti. Tai yra kaip? Sudžiūti? Žinai, kaip gali nuostabus produktai, paslaugos tyliai tai daryti? Ne, negali. Tai dėl aš vadinu, tai yra negali sulaikyti savyje. Žinai, ir nereikia laikyti savyje. Ir kiekvienas dainininkas, kurį mes klauso muziką, jisgi negalėjo sulaikyti savyje. Muzikantas, kompozitorius, verslininkas, kurėjas, išradėjas, jis negalėjo sulaikyti savyje. Ir aš, vat, pavyzdžiui, negaliu sulaikyti savyje. Nu, tai kai vaizdu jau, jo, negaliu sulaikyti savyje. Ir tai yra bandau tai įgarsinti, įprasminti kažkaip suprantamą kalbą per knygas, per YouTube, nu, vat, vat taip. Aš jūs gal tu kelio pradžioje, žinai, to. Niekas nežino, žinai, kas bus, ne? Gal tu irgi pradžioje tai darai, galbūt dėl savęs iš tikrųjų, jo, su savimi aiškinsi po to, gal tu kažkur tai gali įsipriesinti su dažniausiai visus mano klausimus, žinai, sakymas, jeigu būnam vedam live ar ką, kažkas suvoki tuos dalykus, tai tu gal tik kelio pradžioje. Tai vat. Ir draugai, čia gali būti jums geras pavyzdys ir nebūtinai mokinti, bet būtinai nesusilaikyti nuo to, kas yra jumise. Nesusilaikyti. Bet teks tai prasminti suprantama žmonėms kalba. Nes jeigu jūs darote dėl žmonių, jūs turite taip, kad tai jiems tiktų, patiktų, neštų naudą. Tai yra neatsiejama dalis. Jeigu muzika patiktų tik tai tam kūrėjui, muzikantui, jis nebūtų muzikantas ir kūrėjas. Ne, tai vis tiek daroma. Dėl to, kad tu nori, negali nedaryti, bet to pačiu tai kitiem tai darai. Astiau? Ačiū, Evgenijau, susilaukiai čia daug visokių gražių komentarų, žodžių, tai nežinau, pasiskaitysi gal po live. Būtinai, draugai, perskaitysi visus, man smagu. Tai, ačiū tai. Jums, ačiū Astijau, tai aš tai paliksiu šiek tiek ne apie konceptus, nu, manau, kad čia supratot, kad tikrai tai yra vau, aš šai nekuriu, tai yra viskas yra patikrinta, ištestuota ir tikiuosi jūs pasiryšite, keisi save toliau. Todėl, ką, jums visiems apmąstymų gerų, kas žiūrės fulę, tas žiūrės. Todėl... Paskutinis klausimas tau, Evgenijau. Anglija ir Italija. Italija. Tai va, tai žodžiu, jo, nesvarbu, kas ten Anglija ir Italija, svarbu, kad jūs būtumėt laimingi ir man daug svarbiau, kad jūs žinotumėt, ką darot, kas esat ir kur einat. Ir tada bus viskas gerai. Tai va, gražus vakaro visiems, pasimatysime konceptus mokymuose. Nu ką, iki, ačiū Astijau. Ate. Ačiū, Evgenijau. Ate. Taip, tai va toks vakaras buvo, puiki valanda, vėl daug gražių apmąstymų, minčių. Ir aš norėčiau grįžti prie konceptus mokymų. Tai nereali nuolaida 50%, pusę kainos, galioja iki 14 dienos, tai būtinai pasinaudokit, draugai. Pakartosiu dar nuorodą, jeigu kažkas nematė, pražiūrėjo. Aš nuo savęs galiu pasakyti tiek, kad šitie mokymai tinka tiek žmogui, kuris pirmą kartą atėjo, tiek žmogui, kuris jau tikrai yra matęs, girdėjęs, susipažinęs. Nes, kaip ir sakiau, man pačiam labai buvo pravartu susifokusuoti, tiesiog tų žinių daug, visko daug, o ten vėl sudėliota, taip viskas yra, kuom nerealus yra Evgenijaus mokymai iš viso, kad jie duoda jums rezultatą, jums net nežinant.
Tai tiesiog jūs keičiatės, nieko nedarydami. Tiesiog, nu kaip nieko nedarydami. Tai yra darbas su savimi, bet nereikia kažkokių specialių super ten metodų. Taip yra viskas padaryta, kad žingsnelis po žingsnelio, laiptelis po laiptelio, jūs pakeisite save kaip asmenybę ir turėsite kitokius rezultatus. Taip pat kaip ir tokių live žiūrėjimas, taip pat kaip ir tokių žmonių kaip Jevgenijų siekimas, tokių mokytojų turėjimas. Kiekvienas toksai dalykas duoda pokytį jūsų gyvenime. Ir nuo to keičiatės patys ir arba esat laimingesni, arba nesat. Čia priklauso viskas nuo jūsų. Tai viskas, toks buvo vakaras šis. Gražaus visiems likusio laiko ir pasimatysim konceptus mokymuose. Iki.